вот нас стартуем из ща, и ты стартавай из ща. Вот миллиардеры, миллионеры, я стартую ща, мяс из ща. Ir yra irgi klausimas šeimos, jūsų vaikai startos iš čia. Ir kai jūs kažkur šeima, jūs krisite į savo lygį, jums nebus problema, o jeigu bus problema, tai žemiau dugno. Žinote šitą dalyką, jo kokiu kojas turite pasirūpinti, suprasti psichiką vaikų savo šeimos, o tai ateitį. Nu, kas kažką jau dabartys, žiūrėkite. Tarkim, jūs iš čia jūsų buvo norma. Jo. Čia jūsų norma, bet jūs dabar gyvenat čia. O startavo iš čia. Tai yra norma, žinot tą, nu norma, jo, kur jūs dabar viską prarasite, o jūs čia greitai. Bet startavo iš čia. Kur jūsų vaikas, kai gimė, iš kur jūs startuoja? Kur jo? Ten, kur mes, kada jis gimė. Ten, kur mūsų norma. Ten, kur tu esi dabar. Gerai, jeigu norma, jis gimė, atėjo pačiu blogiausia, arba jūs jį laiko tose vat, nasruose, gerose prasme, jis išsidirba pinigus, jo, jis valo, jis tvarko kambarį, jūs laikot normai. Jūsgi rūpinatės tom, bet kiti būna čia užsadina. Nu, tarkim, jūs čia gyvena. Ir jis ten yra, mažulite, mes tau, dviratukas naujas, ta. Jis čia. Ir svazuokite, jis nukrenta į normą jūsų. Jam depresija, kaip jums tenai. Suprantat, jeigu nedėvė tenai, suprantat, taigi ir palūšta. Jis tik pripratęs viską gauti. Ir jis nukrenta į normą, jums tai nieko problema. Tai ką, vaikeli, įsikraustim, čia iškit sunku, čia niekur nedarom, nepirksim tau ten kažko. Jam jis, o tik viskas gerai, o jam negerai. Čia yra irgi labai svarbus, ir reikia vaikus, nu, nes, nežinot, nu, jis, aigu dar aukščiau. Ir jis, a jūs sakot, nieko tokio. Mes ne kartą buvom su tėčiu, ne, pagalbos atėjo. Jis sako, ką? Aš taip negyvensiu, ne? Čia aš nesąmonė. Simaištas, kaip? Tai, nes jam jogi norma čia, jo norma čia. Suprantat, kur problema? Jis neblogas, jis nepasikėlęs, jis nedurnas, jis nevertina. Jo norma kitur. Norma. A jūs sako, jeigu jis dar gyvena, suprantat? Viskas, todėl kartas reikia parodyti.